Tęsime laidą Nauja diena, joje tęsime koronaviruso temą ir studijoje kalbame su buvusiu Europos komisijos nariu, atsakingu už sveikatą ir maisto saugą, Vyteniu Povilu Andriukaičiu. Gerą dieną. Gerą dieną. Pone Andriukaiti, dabar Valstybės ekstremalių situacijų komisija kreipėsi į vyriausybę su siūlymu valstybiniu mastu skelbti prevencinę ekstremalią situaciją. Ką tai reiškia? Jeigu tai būtų prevencinė, ta prasme, turinti tikslą informuoti piliečius, ypatingai keleivius, ypatingai tuos turistus, kurie išvyksta, arba tuos, kurie grįžo ir turėjo kažkokį kontaktą, informuoti apie tai, kad jie tikrai pirma būtų susipažinę su paties viruso kilme, priežastimis ir jeigu kas simptomais, taip pat būtų supažindinti, kaip reikia to išvengti, nes prevencija tai yra išvengimas, ką reikia daryti, ir taip pat būtų kontaktai, jeigu tarkim, jie buvo Kinijoje dar kur nors, kontaktai su sveikatos apsaugos įstaigomis, kad būtų galima iš tikrųjų, jeigu bent koks ten atsirado slogavimas ar dar kosuliukas, ar kad jie iš tikrųjų prevenciškai galėtų pasitikrinti. Tai prevencija, bet jokių būdų čia nereikia kelti panikos. Aš manau, kad dabar svarbiausia būtų tikrai pateikti Lietuvos žmonėms ir Europos Sąjungos visiems kitiems žmonėms tikslią informaciją apie rizikas. Nes rizikų vertinimas vyksta kiekvieną dieną. Europos užkrečiamų lygų kontrolės ir prevencijos centras skelbia savo tinklapį kiekvieną dieną šalių rizikos profilius. Galima pažiūrėti, kokioj šaly, kokia rizika ir taip toliau. Kaip jūs žinot, šiuo atveju labai svarbu pasakyti, kad kol kas rizikos laipsnis yra žemas. Nes iš viso per visą pasaulį užsikrėtusių yra apie 80 tūkstančių žmonių, iš jų apie 2 tūkstančiai su trupučiu mirė. Tai daugiausiai žmonės turėjo gretimų lygų, susirgimų, bėdų su sveikata, silpnesni, vyresni ir taip toliau. Bet pats budrumo laipsnis turi būti labai aukštas. Budrumo. Aiškia, du skirtingi dalykai. Visuomenės budrumo ir įstaigų pasiruošimo, ir tuo tarpu rizikos laipsnis yra dar nedidelis. Bet tai, kad skrendant lėktuvais, keliaujant laivais, keliaujant traukiniais, gali žmonės plačiai paskleisti tą virusą, štai čia ir yra pagrindinė problema, kaip valdyti informaciją. Pirma, nekelt panikos, nepersudyti tos informacijos, nesukelti baimių, nes baimės to sukelia baisius socialinius reiškinius, kaip Ukrainoje, kur žmonės susibūrė ir degė laužus ir protestavo mūšėse ir buvo sužeistų, arba Italijoje. Tai šito reikia visiškai maksimaliai išvengti. Nereikia jokių būdų supainioti prevencijos priemonių nuo baimės pasėjimo, nes tai visiškai neturi jokio pagrindo, kadangi šiandien daug didesnė bėda yra tymai, daug didesnė bėda tuberkuliozė, daug didesnė bėda cholera, maliarija, nuo jų miršta per metus daugiau negu kol kas nuo šito naujo viruso. Ar galime sakyti, kad keliauti dabar apskritai yra pavojinga, ar tik nuo tam tikrais atvejais? Ne, reikia tikrai labai aiškiai pasakyti visiems keliaujantiems. Būkite informuoti, būkite susipažinę, būkite supažindinti su rizikomis. Turėkite priemonės, kurias rekomenduoja Pasaulio sveikatos organizacija. Tos priemonės aprašytos labai tiksliai. Taip pat žinokite, kad jeigu vykstate į kokią šalį, pasižiūrėkite tos šalies rizikos žemėlapius. Ir toliau visiškai aišku, sekite tai, kokiose vietose iš tikrųjų rizika turėti kontaktą yra didesnė. Čia apie tai eina kalba šiandien. Ta labai reikia svarbiai suvokti, nes Europos Sąjungoje yra apie 180 užsikrėtusių iš 500 milijonų. Visoje Europoje yra apie 200, visoje skaitant Rusiją, Ukrainą ir taip toliau. Tai turim tikrai turim turėti labai aukštą budrumo laipsnį, bet jokių būdų nepanikus. Kaip jūs matote ir vertinate tai, kas buvo daroma tiek Kinijoje,
atsiradus koronaviruso atvejams, tiek koordinuojant veiksmus tarptautiniai bendruomeniai, tiek pasaulio mestu, tiek Europos Sąjungos, kas yra mums arčiau mestu. Aš dabar galiu palyginti dvi didžiulės, kaip sakyt, krizės. Viena ebolos krizė. Kai tik tai tapau Europos komisaru, iš karto prasidėjo trijose Centrinės Afrikos Respublikose, tai yra Sierra Leone, Gvinėjai ir Liberijoje, didžiulis ebolos protrūkis. Iš tikrųjų tai buvo sudėtinga situacija. Žinoma, dar apsunkino tai, kad informacinės priemonės, CNN ir kiti, kas minu, kas valandą vis transliuodavo tos pačius kadrus, sukdavo 24 valandas per parą ir vis tas pats, ir vis tie patys kadrai, ir tas dar labiau kėlė baimę ir paniką. Kas vyksta ir dabar, tiesą sakant, buvo labai sunku suvaldyti. Man, kaip atsakingam komisarui, kuris buvo atsakingas už tos krizės, suvaldė mane išpasakyti, buvo sudėkinga ne su įdėkti konkrečios priemonės, bet suvaldyti visuomenės opiniją. O tai sukėlė daug negatyvių pasekmių. Tai pasižiūrėkime, kaip efektyviai Kinija sureagavo. Žinoma, turim turėti mintį. Jos miestas, kuriame įvyko protrūkis, turėjo 11 milijonų gyventojų. Ir buvo sugebėta iš tikrųjų pritaikyti labai griežtas karantinės priemonės, mano nuomonė, net ir per griežtas. Ir nepaisant to, nepasitikėjimas Kinijos vyriausybės veiksmais buvo siejamas socialiniuose tinkluose, buvo pilna konspiracijos teorijų, buvo pilna klaidingų žinių, pilna klaidingų interpretacijų ir aš čia šiuo atveju labai džiaugiuosi Pasaulio sveikatos organizacijos labai aktyviais veiksmais. Kiekvieną dieną pres konferencijos, kiekvieną dieną informacija, kiekvieną dieną kontaktas su Kinijos vyriausybė, kiekvieną dieną kontaktas su tomis šalimis, kuriuose pasirodydavo nauji atvejai, visas Europos Sąjungos tas vadinamas greitojo reagavimo mechanizmas buvo paleistas tą pat minutę, 24 valandas per parą, netgi va štai kaip mes čia dabar abudu sėdėm, galiu pasakyti, kad Europos užkrečimų lygų centras turi monitoriuose visą vaizdą visų šalių. Visą geografinį per satelitus ir taip toliau, kur tik kokie židiniai, taip toliau visą tai matosi. Lygiai tą patį daro Atlantoje, Jungtinių valstybių užkrečimų lygų centras, lygiai tą patį daro ir kiti centrai. Tai tinklas, kuris šiandien rodo, kaip pasaulyje situacija, yra labai, labai vizualus, taip kaip jūsų šitie ekranai. Tai valdyti situaciją šiandien atsakingai yra labai dėkingos galimybės naudojant moderniasias technologijas. Ir Kinija labai akivaizdžiai bendradarbiavo su visom organizacijom, su Pasaulio sveikatos organizacijom, su visom. Europoje buvo įjungtos visos agentūros ir užkrečimų lygų centro agentūra, ir vaistų kontrolės agentūra, ir aviacinės saugos skrydžių agentūra, kuri iš karto ėmėsi iniciatyvas kontroliuoti visą informaciją ir apie visus lėktuvus, kurie atskrenda į Europos Sąjungos, visas valstybės, įskaitant ir Vilnių. Tai įsivaizduokite, kokie tai skubus mechanizmai ir kaip jie buvo skubiai paleisti. Ir paskirta daug pinigų, 230 su virš milijonų eurų iš Europos Sąjungos buvo iš karto permesta prevencijos priemonėms dėkti pasauliniu mastu. Ir taip pat pagalba Kinijai, taip pat pagalba Italijai, taip pat pagalba tiems keleiviams, kurie atsidūrė tokiose situacijose. Šiuo atveju žymiai efektyvesnis veiksmų planas buvo negu ebolos atveju. Jeigu pereitume į šiek tiek lokalesnį lygmenį, šiandien, kaip pavyzdys, Vilniaus meras ėmėsi edukuoti žmonės apie tai, ką reikia daryti, ko nereikėtų daryti, ką mes kaip šalis galime padaryti tokiu atveju nacionaliniu ir galbūt net savivaldos mastu. Būtent savivaldos. Kurgi žmonės gyvena? Savo butuose, savo savivaldybėje. Taigi, sutarkim, bet mes liečiam daiktus rankomis, 7 kart minimum per dieną plaukit rankas. Jeigu staiga pajutot, kad truputį kosoliuką ar ką turit, užsidėkit kaukę. Nes jūs kitą apkrečiat. Jeigu turit kokį nors problemėlių, kreipkitės į šeimos gydytoją. Nes iš ties reikia patikrinti, nes šiuo atveju reikia suprasti, kad tas virusas yra visų kitų virusų ir mikrobų aplinkoje. Šiandien yra sezoninis gripas, šiandien yra tymai, šiandien yra visi kiti dalykai. Visa tai yra kartu.
Tai jeigu tie bendrieji požymiai, temperatūra, kosulys, dusulys, kažkas nuovargis, jis būdinga ne tik šitam virusui, jis būdinga aplamai virusiniai infekcijai, net viršutinių kvėpavimo takų virusiniam katarui. Tas irgi gali būti. Tai šiuo atveju išties gerai, kad savivaldybėse imasi iniciatyvos. Mokyklos, darželiai, geležinkelio stotis, turgai, dideli supermarketai ir tų supermarketų savininkai, darbuotojai ir menedžeriai turi taip pat daryti tą patį. Jie turi, pasakyti, sustiprinti higieninę kontrolę aplinkui. Higieninės kontrolės sustiprinimas yra pirma geriausia priemonė atsakant į tai, ką reikia daryti. Jeigu žmogus pastebi tos požymius, vieni sako skambinti 112, kiti galima keliauti į polikliniką. Kaip elgtis geriau, ar abu atvejai yra tinkami? Abu atvejai tinkami. Jeigu jūs turite gerą kontaktą su savo šeimos gydytoju, pirmin, paskambinkit jam, pasikonsultuokit, paskambinkit polikliniką, yra konsultaciniai, kaip sakyt, konsultacinės galimybės, nebūtinai keliauti. Telefonu. Akivaizdu, kad žinoma būtų gerai turėti laboratorinius tyrimus, nes iš karto atsakytų bakterinė infekcija, virusinė tai kokia. Tai taip, o ir vienas du, tai aišku, jūs jau kviečiate. Bet kokios nelaimės klausimai. Tai čia turbūt geriau būtų padėti sau pačiam, kad kreiptis tiksliau. Pagal paskirtį, nes 112 tai yra bendroji nelaimė, vėlgi apkrausti telefoną ir tuo tarpu bus avarija, tuo tarpu bus ar skendimas, ar kita nelaimė ir bus užimti tinklai. Nu, nedarykim šito, darykim tai protingai. Įsivaizduokime tokį atvejį, tarkime net ne Vilniuje, na, kur nors gudžioje provincijoje, kokiame nors kukliame kabinete atsiranda žmogus, kuriam gydytojas įtaria šį susirgimą. Kas vyksta toliau? Gydytojas tą puikiai žino. Šiandien labai svarbu, kad visuose gydytojų kabinetuose būtų išdėstyti veiksmų protokolai. Ką tu turi daryti? Nes tie veiksmų protokolai yra standartiniai. Standartizuota, iš karto pasižiūri tas, tą turi daryti, ten turi paskambinti, ten yra laboratorija, ten referencinė laboratorija, ten tą nusiųsti, šitokios priemonės apsaugos, kaip sakyti, kaukė, rūbai, visa kita, dezinfekcija aplinkui, būtinai reikia turėti dezinfekuojančius skiedinius, pirštinės, visa kita, tas yra labai suprantama. Aš manau, kad visose Lietuvos sveikatos įstaigose šita instrukcija, kaip veikti, yra pateikta absoliučiai. O kokios yra kylančios rizikos, jeigu paaiškėja, kad Lietuvoje jau pirmas žmogus serga koronavirusu? Jeigu pirmas, nekelkit panikos. Nekelkit panikos, nesiekit baimę. Šiandien yra žmonių gyvenančių su HIV AIDS, su hepatitu, su atvira tuberkuliozė. Šiandien, čia, Lietuvoje. Pavojinga tai? Aišku, kad pavojinga. Ir dėl to reikia labai aiškiai pasakyti, kad mes turime turėti labai, kaip sakyti, aiškiai informacinę kampaniją. Šitas virusas tuo yra įdomus, kad jis yra naujas. Prasme, šiek tiek nesuprantama jo epidemiologija, nesuprantama, kaip su juo toliau bus, nes jis yra dabar tyrimų stadijoje. Šimtai milijonų eurų paskirta jo ištyrimui ir vakcinacijai, galimai vakcinacijai. Dabar viskas yra šviežia aplinkui ir daug jėgų. Bet akivaizdu, kad vienas, tai čia nei pasaulio pabaiga, nei aliarmas, nei isterija, nei panika. Šito tai reikia būtinai išvengti. Ir be to reikia šviesti žmonės, kad jie nekurtų konspiracijų teorijų. Nes baimės akis yra didelis. Čia yra labai didelis. Žiūrėkit, šiandien nuo gripo per metus Europos Sąjunga miršta iki 30 tūkstančių žmonių. Ar jūs darot kokius pranešimus, kad mirė šitiek žmonių nuo gripo ir jo komplikacijų? Ir kada aš siūlau, padėkit, kad žmonės skiepytųsi nuo sezoninio gripo. Nes tai padeda arba išvengti gripo, arba lengviau persirgti, arba susirgos išvengti komplikacijų ir mirties. Bet niekam tas neįdomu. 30 tūkstančių, tai per metus mirė nuo gripo, o kol kas tik 2 tūkstančiai pasaulyje žuvo nuo koronaviruso. Tai štai yra dvi tikros žinios kiekvienam žmogui.
Tai, tai ramiai, be panikos reikia mėginti valdyti tos dalykus atsakingai, kruopščiai. Iš ties mūsų tarnybos turi rodyti, kaip sakyti, budrumą, ryštą ir taip pat turi pasakyti, koks rizikos laipsnis Lietuvoje. Rizikos laipsnį Lietuvoje nustato Europos užkrečiamų lygų prevencijos centras. Yra tinklapis, kuriame galima sužinoti, kaip jie vertina Lietuvos riziką šiandien. Kągi, ačiū Jums labai už suteiktus patarimus, žinias ir nušvestą situaciją. Netrukus grįšime ir į Sveikatos apsaugos ministerijos bei Nacionalinio visuomenės sveikatos centro konferenciją, kurioje išgirsime dar daugiau apie tai, kaip valdžios institucijos rekomenduoja elgtis šioje susidariusioje situacijoje. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.